Pradėkite investuoti su SEB investicijų robotu vos nuo 1 euro. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite. Pigu.lt. Prekybos centras tavo telefone. Gausybė prekių ženklų, platus asortimentas, patogus ir greitas pristatymas. Pigu.lt. Sveiki, login konferencija jau praėjo, tačiau inovacijų, technologijų ir progreso aktualijos vis dar tęsiasi. Ir šiandien login laidoje ir kalbėsimės apie Klaipėdoje greit duris atvercinti skaitmeninių inovacijų centrą. Ir mano viešinė šiandien yra Viktorija Prikockienė, Lighthouse Hub skaitmeninių inovacijų centro vadovė. Sveiki. Sveiki, Viktorija. Viktorija, tikriausiai natūralus klausimas kyla Klaipėda, inovacijų centras. Kodėl? Taigi Vilnius, Kaunas, tiek jau čia visko turime. Tai kodėl Klaipėdoje ir papasakokit daugiau? Iš tikrųjų, labai neseniai prisijungiau prie šito šaunaus kolektyvo ir na, tokio gero projekto, Lighthouse skaitmeninis inovacijų centras, ar ne? Ir ne pirmą kartą jau turbūt net pirštų neužtektų suskaičiuoti kelintą kartą girdžiu, o kodėl Klaipėda? Ir ar tikrai čia? Ir iš tikrųjų, ar čia yra tam rinka, ar čia yra tam na, protų, ar ne? Ir tų tokių technologijų, gigantų, specializuojančių ir išmanančių tas rytą, ar ne? O, nu, iš tikrųjų, natūraliai tada kyla toks atgalinis klausimas, o kodėl ne? Taip, o kodėl ne, teisingai? O kodėl ne? Mhm. Ir iš tikrųjų, esam vienintelis toksai darinys, kaip skaitmeninis inovacijų centras Klaipėdos regione. Ir, na, viena iš mūsų tų tokių pagrindinių, vienas iš pagrindinių tikslų ir yra, kad pritraukti aukštos kvalifikacijos žmonės Klaipėdos regiono, kad kurti inovacijas čia, ar ne? Kad ir mūsų verslai, ir tie, na, ir tie dviejai grandai, kurios visi žinom Klaipėdai, Klaipėdos regione, ir tos mažesnės įmonės, nu, jos nieko neblogesnės. Taip. Ir turim turėti čia tokį kompetencijų centrą, ir turim padėti toms įmonėms, na, būti efektyvesniems ir dėkti tas inovacijas, siekiant savo strateginių tikslų. Ir tiesiog tada skatinant jų tiesiog paslaugas, produktus išvažiuoti į platų pasaulį. Tai ar nesuklysiu pasakydama, kad tarsi pirminis tikslas buvo ta, ką jūs ir sakote, padėti, tobulėti, aukti ir inovuoti jau Klaipėdoje įsikūrusiam įmonėm, didesnėm ir mažesnėm? Ar vis dėlto šalia labai paraleliai sekė ir pritraukimas kažkokių didelių įmonių į Klaipėdos regioną? Na, tiek galbūt iš kitų regionų, tiek iš tarptautinių vandenų. Iš tikrųjų, pagrindinė mūsų misija tai yra skatinti bendradarbiavimą. Ir mes iš tikrųjų kūrėm va tokias erdves, kur kviečiame ir būtent skirtingų tipų įmonės ateiti į tą Lighthouse inovacijų centrą. Ir mes netgi galime tiesiog pasegmentuoti, ar ne, kas galėtų ten praverti duris ir kam galėtų būti naudinga apsilankyti tokiam skaitmeniniam inovacijų centre. Tai yra tiek va tos pačios minimos didžiosios įmonės, verslai, kažkokios tai galbūt ir ne verslo įmonės, bet na, tiesiog ar regioninės organizacijos, valstybinės įstaigos, ar ne, kurios irgi nori būti išmanesnės, kurios irgi nori jau skaitmenizuotis ir automatizuoti tos procesus ir dėkti inovacijas ir jas išnaudoti savo veikloje, taip, na, tiesiog pasimažinant darbą, ar ne, ir būnant efektyvesniems. Tai čia yra vienas toksai segmentas, kuriems mes galim būti naudingi. Tada yra kitas tas segmentas, tai yra visiškai technariai, na, nepabijokim tokio žodžio, taip. Ar ne, būtent tiek didieji gigantai, jau yra, nu, tikrai daug ką pasiekusios tech įmonės, dirbančios IT srityje, na, ir skirtingose ten segmentuose, specializacijose, tiek tie maži startupai, kurie turi gerų idėjų, kurie turi žinias, moka programuoti ir iš tikrųjų gali sukurti kažką naujo.
Tai po jūsų stogu, ta prasme, na, taip sakau, po stogu, bet reiškia, gali atrasti vietą labai skirtingas segmentas. Jūs neturite orientacijos ten tik į didelį verslą arba tik į startuolius. Tai čia tikriausiai yra nu apskritai puiki galimybė ir bendrai tikriausiai idėjų tame vystyme ir progrese yra didesnės galimybės, nes susiduria labai skirtingų patirčių įmonės ir žmonės. Tai kaip jūs vat planuojat, kaip ta veikla vystysis, galbūt, na, kaip jūs pritrauksit, kaip tas įmonės ateiti, vis tiek ir turite ir planą, ir galbūt jau turite, na, įmonės partnerius, kurie jau pasakė, taip, tikrai, Viktorija, mes jau laukiam, kada greičiau galėsim pradėti daryti veiklą. Tikrai taip. Tai, kaip sako, valgiam tą dramblį mažais gabalėliais. Tai pirmiausia, pasistatykime pastatą, ar ne? Taip. Tai dabar, iš tikrųjų, dyksta pastatas mūsų Lighthouse hubo šitam visam miestelyje. Dabar iš tikrųjų vyksta, mes jį skirstom 4 etapus. Tai pirmasis etapas tai buvo mūsų coworkingo, co-livingo erdvės. Taip. Tai jau mes pradėjom skatinti tą bendradarbiavimą. Mes kvietėme skirtingas įmonės įsikurti po vienu stogu ir veikti kartu. Kūrėme bendras erdvės, skatinome bendravimą, dalinimasi savo know-how, visiškai specifinę. Gal vienas yra stiprus vienoje srityje ir jie taip atranda vienas kitą. Taip. Ir net yra tokių pas mūsų istorijų, kur atsirado net barteriniai mainai, nebeliko piniginio mato, nereikia nei bitkoinų, nereikia nei šitoms kriptovaliutą, žmogus žmogui. Aišku, jau akmens amžių negrįšim, kai ten keitam mėsą į duoną ir panašiai. Na, bet yra tame naudos ir yra tame racijos, kad atsiverkim, nebereikia užsidaryti save. Nes tik tais iš tikrųjų dalinantis idėjom, gimsta tos inovacijos, ar ne? Tai va sakom, įkurkim, pastatykim tą pastatą ir įrenkime jį. Būtent aprūpinkime reikalingą įrangą, kad tos inovacijos gimtų. Nes būtent tie segmentai, kur paminėjau anksčiau, nepamirškime ir mokslo bendruomenės, tai yra tie, kurie vykdo tyriminę veiklą. Taip. Nes kai mes dabar susidurėm su jau šiuolaikiniam technologijom ir einam į dirbtinį intelektą, į ERP sprendimus, tai atsiranda dideli duomenys. Uh-huh. Tai tos didelius duomenys reikia surinkti, juos struktūruoti ir nu, tokiu būdu tik tais galim pritaikyti juos visom šitom technologijom, ar ne? Nes bet tvarkėlė, jeigu mes ten kažką automatizuosim, tai gausim ir tą automatizuotą bet tvarkėlę, o ne kažkokį tai jau prototipą ar dirbtinio intelekto pagrindu paremtą sprendinį, kuris spręs problemą ar kažkokį tai neapibrėžtumą. Tai va, įkurdinsim būtent tas erdves, aprūpinsim įrangą ir aišku, dabar jau pradėjom labai stipriai kviesti tech įmonės, jungtis prie mūsų bendruomenės, stoti į mūsų Lighthouse skaitmeninių inovacijų centro bendruomenę ir tapti nariais. Skirtingų specializacijų, bet aišku, orientuojamės į tas laboratorijas, kurios bus įkurdintos po tuo stogų, skaitmeninių inovacijų centro. Tai būtent ten yra jų baigtinis skaičius, bet galiu kaip pavyzdžius tokius paminėti kaip blockchain technologijos, kaip robotika, ERP, kaip dirbtinis intelektas, neuromarketingas, na ir kitos. Tai iš tikrųjų kviečiam, jeigu tu esi tech įmonė arba dirbi tokioj, arba esi startuolis ir turi tikrai gerą idėją, kviečiam tikrai prisijungti. Tikrai galim ir mes patvirtinti, kad esam ir bendradarbiavę, ir buvę jūsų bendradarbystės erdvėse. Ir tikrai, kaip Viktorija sakot, gimsta labai daug idėjų eigoje ir tie žmogiškieji mainai. Tai tikrai iš principo vertinat bendrai gal visą Lietuvos tokią, na, tą inovacijų visą ekosistemą, tai mūsų ir komanda, ir mes kaip logino konferencijos organizatoriai vis tiek analizuojam, žiūrim, tai ir matom ir norim, kad kuo daugiau tokio pobūdžio centrų iš tikrųjų būtų tikrai nesukoncentruotų tik į Vilnių ar į Kauną. Labai norisi, kad viskas plėstųsi, nes tokie centrai kaip jūsų daro proveržį bendrai pačiam regione ir žmonėse keičia tą mąstymą, aplinką ir visam kam. Tai man dar toks įdomus momentas yra, koks santykis yra jūsų, vat, na, su savivaldybė pačia, su Klaipėda kaip miestu, kiek jūs kartu dirbate tam, kad reiškiasi, na, išsukti viską, nes aš tai sakyčiau, kad čia yra labai svarbus, ar ne, tas toks irgi miesto palaikymas. Iš tikrųjų, tai jaučiam tą palaikymą ir dirbam ir su savivaldybė Klaipėdos ir labai glaudų santykį turim su Klaipėda ID,
Tai su jais kuriam ir bendrus renginius organizuojam, ir susitinkam, ir strateguojam, ir iš tikrųjų visiems mums rūpi ta Klaipėda. Ir norim pritraukti čia iš tikrųjų ir tos aukštos jau minėtos kvalifikacijos ir kompetencijos, ar ne, darbuotojus, ir skatinti aukti tą ekonomiką. Ir iš tikrųjų va, tokie kaip mūsų dariniai, kaip skaitmeninis inovacijų centras, manyčiau, kad ženkliai prisideda irgi prie jau numatytos ekonomikos saugimos programos Klaipėdos miesto ir viso regiono. Ir tik tai veikiant kartu mes kažką galim padaryti. Ir iš tikrųjų, kalbant apie tą Klaipėdą, tai net geografijos nėra. Mes iš tikrųjų stipriai bendraujam ir su to pačiu Vilnium, ir su Kaunu, ir su ten veikiančiom įmonėm, ir su skaitmeniniais inovacijų centrais. Išėjom į bendrystę ir čia yra labai stiprus mūsų privalumas ir dalyvaujant, pritraukiant europinės investicijas. Tai mes esam partneriai virš 10 skaitmeninių inovacijų centrų veikiančios skirtingose šalyse pasaulio ir tikrai palaikom tas bendrystės. Tai aš labai tikiuosi, kad mes po metų, kai susitiksim vėl GIN konferencijos kontekste ir kalbėsimės apie tai, kaip viskas čia pasikeitė, kad jūs iš tikrųjų turėsit jau labai gražių pavyzdžių, kaip pajudėjote dar labiau į priekį. Tai iš ties labai džiaugiamės, kad kūrėsi tokie centrai, ne tik Vilniuje dar kartą ar nepabrėžiu, tikrai labai džiugu, kad ir Klaipėda turės skaitmeninių inovacijų centrą. Ir ačiū labai Viktorijai Prikockienei, Lighthouse Hub, skaitmeninių inovacijų centro vadovei. Ir linkiu jums didelės sėkmės. Ačiū ir ačiū, kad pakvietėt. O dabar reportažas iš Login konferencijos. Ir reportažas skirtas vienai laukiamiausių Login pranešėjų, tai yra neuromokslininkai Urtei Neniškytei. Mokslininkė suburia į sales tiek žmonių, kad nėra vietos nei atsisėsti, nei atsistoti. Tad labai kviečiu visus pažiūrėti, apie ką šį kartą pasakoja neuromokslininkė Urtė Neniškytė. Tai, ko mes tikimės, mūsų smegenyse jau yra mūsų. Jeigu mes gauname mažesnę premiją negu tikėjomės, mūsų smegenys reaguoja identiškai, kaip ir tuomet, kai mes turime sumokėti baudą. Skamba absurdiškai, bet taip yra, nes aš negavau, ko aš tikėjausi gauti. Neuromokslininkė daktarė Urtė Neniškytė tyrė smegenys, įvairias ten esančias molekulės, vykstančius cheminius ir elektrinius procesus. Mokslininkė sako, kad už bet kokią mūsų motivaciją yra atsakingas dopaminas. Tai dopaminas yra ta medžiaga, ta cheminė nedidelė medžiaga mūsų smegenyse, kuri iš esmės apsprendžia viską, ką mes renkamės daryti ir lygiai taip pat, ko aktyviai renkamės nedaryti. Smegenų ląstelės tarpusavyje bendrauja neuronešiklių pagalba. Dopaminas yra vienas geriausiai ištyrinėtų neuronešiklių. Mokslininkai išsiaiškino, kad dopaminas dalyvauja daugelyje procesų ir pagrindinė jo funkcija – inicijuoti kažkokį mūsų veiksmą. Ar tai būtų pirmas judesys pakilti iš sėdimos pozicijos, ar impulsas pradėti dirbti nuobodų darbą. Priklausomai nuo to, kiek dopamino mes turime savo smegenyse, priklauso iššūkis, kurio mes imsimės, priklauso pastangos, kurias mes įdėsime, kad gautume rezultatą, kurio mes iš tiesų norime. Ir vėliau tiriant žmonės buvo pastebėta, kad žemas dopamino lygis smegenyse koreliuoja su atidėliojimu, tingėjimu, vėlgi mes galim kartuoti valios trūkumu ir visais kitais dalykais. Kad čia yra ta kertinė molekulė, kuri lemia, kiek mes imsimės. Daktarė Urtė sakė, kad dopaminas yra galinga medžiaga, nes mes visas savo pastangas nukreipiame ten, kur dopamino galime gauti daugiausiai. Dopaminas vienu metu, jis veikia ir kaip stimulas veikti ir kaip atpildas, kai mes pasiekėme savo tikslą. Tai pirmiausia, tam tikras bazinis lygis dopamino yra reikalingas tam, kad mes pradėtume veikti, inicijuotume tą veiksmą, pradėtume siekti savo tikslų, tenkinti savo troškimus ir poreikius. O kai mums pavyksta, mes gauname dopamino antplūdį, kuris jaučiame, visi jūs esat įpatyrę, nežinot pavadinimą, bet visi jūs esat įpatyrę, tai yra malonumas pasiekus tikslą. Mokslininkė Login konferencijos dalyviams atskleidė, kaip išsaugoti dopaminą ar jo pasigaminti, kai jaučiame, kad motyvacijos nebeliko. Turbūt paslaptis motyvacijos ir laimės gyvenime yra ta subalansuoti lūkesčius su realybe. Turėti juos pakankamai aukštus, kad mes būtume ryštumėmės imti didelių iššūkių.
bet turėti juos realistiškus, kad nesijaustumėm, jog kiekvieną kartą mums nepasiseka ir kiekvieną kartą mes esame nepatenkinti tuo, ką mums patiems pavyko padaryti. Mes turime įsisąmoninti savo sėkmę, mes turime atšvęsti. Tai, kad mums kažkas pagirs, tai, kad mums kažkas padėkos, mums irgi yra atpildo forma. Mokslininkė patarė motyvaciją auginti pradedant darbus nuo mažų užduočių, kurias įvykdžius užplus nedidelis dopamino kiekis. Su kiekviena sunkesnė užduotimi jis vis auks. Bet tam, kad mes išlaikytume savo motyvaciją, mums reikia mėnesinių, savaitinių, kasdienių tikslų, kuriuos mes įveikiame, atpažįstame, atšvenčiame ir einame toliau. Dopamino lygis smegenyse augina bet kokios mažos pergalės, bet kokių išsikeltų tikslų pasiekimas. Tad kompiuteriniai žaidimai, sportas taip pat gali pasitarnauti kaip priemonės dopamino lygių kelti, tuo pačiu bendrai mūsų motyvacijai didinti. Motyvacijai yra reikalingas tikslas. Taip, mes turime žmonių, kurie lengviau motyvuojasi ir turime žmonių, kuriems motyvuotis yra šiek tiek sunkiau, bet būti motyvuotam tiesiog negalima. Tam, kad būtume motyvuoti, mums reikalingas tam tikras iššūkis. Kai iššūkio nebelieka, atsiranda rutina. Kai atsiranda rutina, atsiranda nuobodulys ir iš tikrųjų motyvacija krenta. Pasak mokslininkės Urtės, viskas, kas augina dopamino lygį mūsų smegenyse, augins ir motyvaciją. Pinigai, artimos aplinkos palaikymas ir pritarimas, pasiektų pergalių atšventimas, net mažas desertukas – viskas tinka. Specialistė pasakojo, kad kai įvykdome užduotį ar pasiekėme tikslą, mūsų užklumpa jausmas, kurį galima būtų apibūdinti aš esu supermenas. Tuomet ir dopamino mūsų smegenyse būna antplūdis. Nepraleiskite to momento, kai esate supermenui, tam, kad nusibrėžtumėte ateities gairės. Kaip kompiuteriniai žaidimai gali padėti įvairiose gyvenimo srityse? Apie tai kviečiu pasižiūrėti reportažą, kurį parengė mano kolegė Daiva Ausėnaitė. Žaidimų žaidžiame visi. Galite apsidairyti ir turbūt jūsų kaimynas turi savo telefone žaidimus. Vidutinis žaidėjas yra 34 metų amžiaus, turi vaikų, turi namus, turi savo namą. Tai turbūt didžioji dalis tų, kurie sėdi čia. Žaidimų žaidžia turbūt net jūsų tėvai, jūsų seneliai. Yra vadinama auditorija, Silver Gamer. Tai yra vyresni negu 60 amžiaus žmonės. Tautvydas Pipiras, Lietuvos inovacijų centro projektų vadovas. Login konferencijoje kalbėjo apie kompiuterinius žaidimus ir jų elementų pritaikymą darbuotojų motyvacijai didinti. Mes natūraliai einame link to, kad visur ne tik tai žaidimuose, mes jaustume tą didžiulę emociją. Ir žaidimai, vaizdo žaidimai mus gali išmokyti, kaip mes galime motyvuoti kiekvieną savo kolegą, kiekvieną savo klientą. Tautvydas sako, kad kompiuterinius žaidimus laiko viena iš pramogų, tad ir laiko žaidimams skiria tiek, kiek kitoms pramogoms. 6 valandos per savaitę. Kitas laikas skiriamas knygoms, serialų žiūrėjimui. Aš žaidžiu įvairiaus tipo žaidimus, tai labai mėgstu, aišku, sportinius žaidimus, tokius kaip NBA, FIFA, ledo ritulio žaidimus, ta prasme virtualius, taip pat ir šaudynės įvairios, kaip tarkim Call of Duty, kur reikia misijas vykdyti, bet ir ant telefono, tarkim, su draugais žaidžiam įvairius vadinamus, net nežinau, kaip įvardinti juos, bet lygas, kur reikia susidėlioti komandas, priešinamės, kuris turi geresnį, tiesiog tokie ilgalaikiai žaidimai, kur strateguojame ir panašiai. Tai tokie mano žaidimai restoranas. Sportuojat ir žudat, žodžiu. Galiu pasakyti, gyvam gyvenime sportuoju, bet nežudau, tai gal tenais bent jau galiu išsikrauti tą kitą energiją, kur jeigu agresija kažką kyla, tai būtent ten yra nuleidžia. Tautvydas sako, žaidėjai skirstomi į daugybę kategorijų, priklausomai nuo to, ką žaidžia, kaip dažnai žaidžia ir kiek metų žaidėjui. Jūs pranešimo metu užsiminėt apie Silver Gamerius, tokios vyresnio amžiaus žaidėjus. Gal galit paaiškinti, o ką jie žaidžia?
Jie žaidžia dažniausiai ne tuos multiplayerio žaidimus, o jie žaidžia, kurie galėtų žaisti vieni, tai yra ne action games, bet tai yra, kaip pavyzdys, Candy Crush, labai populiarus, arba Farmville, kur turi kažką kurti, lietai, po truputį. Vidutiniškai kompiuterinių žaidimų žmonės žaidžia apie 8 valandas per savaitę. Įsivaizduokite, viena darbo diena vien tik žaidimams. Jie grįžta namo iš darbo ir kimba vėl prie žaidimų, kad pajaustų emociją. Bet pagalvokite, ar tai nėra darbas, tai yra sunkus darbas. Mėtyti piktus paukščiukus ir siekti kažkokio pereito levelio, tai yra sunkus darbas, bet tai jam grįžta atgal gera emocija. Tautvydas pristatė Lietuvos inovacijų centro ir Lietuvos žaidimų kūrėjų asociacijos bendrą projektą. Stengtasi sukurti viziją, kur toliau galėtų judėti Lietuvos žaidimų kūrėjai. Pasak Tautvido, žaidimų industrija Lietuvoje auga ir turi didelį potencialą. Pranešėjas pristatė kelis kompiuterinių žaidimų elementus, kuriuos įtraukus į kasdienį darbą, galima būtų išlaikyti darbuotojų motivaciją net pačiomis nuobodžiausiomis dienomis. Panašų metodą pritaikė Siemens korporacija, kurie savo vieną iš gamyklų perkelė į virtualią erdvę, į žaidimų. Tokiu būdu bet koks darbuotojas galėjo prisijungti, pažvelgti į visą gamyklo žemėlapį iš šalies ir pažiūrėti, ką veikia kiekvienas toje gamykloje. Ar aš norėčiau būti direktorius? Ne, kai kurios rolės manęs čia nedomina, aš čia nesuprantu, ką čia reikėtų skaičiuoti. O galbūt aš norėčiau pasiekti tą levelį, tą lygį, tos kitos pozicijos, ką man tada reikia daryti, aš išsiaiškinu būtent per tą žaidimą. Tautvydas ragino konferencijos dalyvius kūrybiškai pritaikyti kompiuterinių žaidimų elementus savo darbovietėse ar santykiuose su klientais. Šis metodas puikiai veikia, nes žmonės visuomet linkia įsitraukti į žaidimus. Žaisdami mes gauname teigiamų emocijų, todėl taip įsitraukiame. Jau dabar matoma, kad prieš, nežinau, kokius 15 metų, gal net tam laikotarpį buvo parašyta knyga Ready Player One. Ir tenais buvo nuspėjama tai, kaip atrodys virtuali realybė pasaulyje, kas nutiks. Tai jau dabar matoma, kad ta futuristinė vizija iš tikrųjų išsivystė. Ateityje, Tautvydas sako, egzistuos kompiuterinių žaidimų sukurtos metavisatos. Į kurią įsitrauks ne vien tik žaidimų kūrėjai, bet kiekvienas brandas, kiekvienas prekės ženklas, kuris norės interaktinti su savo klientus, savo darbuotojais. Jie kiekvienas turės būti ten ir atrodys, kad žais, bet to pat ir gyveni paprastą gyvenimą, apsipirkinėjai, bet viskas atrodys kaip žaidimas. Visa žmonija žais. Jau dabar žaidžia. Pusė žmonijos, tai beliko pridėti likusią pusę. Ačiū, kad žiūrėjote, o visus login konferencijos pranešėjų pranešimus kviečiu peržiūrėti konferencija.login.lt. Ten jau rasite visų pranešėjų įrašus. Ir tie, kurie nespėjote per pačią konferenciją visur sulakstyti, ir tie, kurie stebėjote online, visi galėsite su savo bileto numeriu prisijungti ir peržiūrėti įrašus. Gero jums laiko su login konferencijos pranešimais ir susitiksime kitą savaitę. Pradėkite investuoti su SEB. Gaukite rekomendaciją vos per 15 minučių. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite. Tiku.lt. Prekybos centras tavo telefone. Gausybė prekių ženklų, platus asortimentas, patogus ir greitas pristatymas. Tiku.lt.